Sveiki. Labadiena. Gerbiamas Vladai, kaip Jūs paaiškintumėte tą aplinkybę, kad pavasarį per rinkimus ir konservatoriai, ir socialdemokratai pasirodė geriau nei valstiečiai? O štai dabar pagal naujausią Vilmorus atliktą apklausą, konservatoriai ir valstiečiai eina lygiai, turi praktiškai tiek pat paramos, o socialdemokratai gerokai atsilieka. Kur čia priežastis? Nu, nesakyčiau, kad tos priežastys labai aiškios. Socialdemokratai, Tėvynės sąjunga, Darbo partija, aišku, tokie pavadinimai, sakyčiau, brandai, prekiniai ženklai. Bet, nu, kiek man intuicija sako, kiek aš jaučiu tą apklausų procesą, nu, atėjus pas žmogų į būtą ir paklausus, už ką balsuosi, nu, jis šiek tiek sutrinka. Sutrinka, ten nėra taip labai aišku. Nu, jis kažką bando prisiminti, už kągi čia balsuot šiuo metu, ypač toj sferoje, kas vadinama ten centro kairė, nežinau, ten Darbo partija, Tvarka teisingumas, socialdemokratų bent dvi partijos. Ir tas atsakymas jis gana, nemanau, kad toks tai brandus, pragalvotas, kad žinomas kokios tai pozicijos tų partijų. Nu, kai ateina, nu, balsuot, vat yra ten keletą valandų, kol nueina iki rinkimo apylinkės, gal kažką tai pragalvoja. Bet šiuo metu ta partinė scena, mano akim žiūrint, nu, nėra tokia struktūruota, o ji yra panaši kažkokiai, labiau panaši kažkokiai tai šaltieną, kisėlių, dar ten kažką tai. Bet žiūrėkit, Tėvynės sąjunga, Lietuvos konservatoriai, krikščionės demokratai jau trejus metus yra opozicijoje, jau galėjo seniai toli atitrūkti nuo valstiečių. Kas trukdo konservatorių krikdemų proveržiui? Nu, aš manau, bent jau vienas momentas yra, gal jų ir daugiau yra, bet pirmiausia, kad Tėvynės sąjunga šiuo metu agreguoja keletą elektoratų, nu, kaip minimum jaunimo liberalų elektoratą, o taip pat krikščionišką demokratinį, vien pavadinimai yra ta partija kaip po tokia. Ne taip paprasta tokios elektoratus į vieną vietą. Ir liberalų partijos gali šiuo metu pasiūlyti net tris variantus. Net tris. Socialdemokratai du, o čia trys pavadinimai. Bet konservatoriai stipriausi žmonės linkia balsuoti už tos, kurie stipresni. Ir dalis turbūt nueina. Dėmesys buvo labai daug harmonaitė ir ten. Jūs manot, išsiblaško tas Tėvynės sąjungos rinkėjas. Kad išsiblaškimui šansai žymiai didesni. Supratau. Sakykit, o kaip dėl socdemų, štai Gintauto Palucko triuškinamas pralaimėjimas Vilniaus merų rinkimuose, dabar pralaimėjimas vienmandatėje apygardoje, šiaip kenkia socialdemokratų populiarumui ar neturi jokios įtakos? Nu, aš manau, kad pats pralaimėjimas kaip po toks, nu, gal ten psichologiškai turi, kokia vieniem turi reikšmė, kitiem gal neturi tie dalykai, bet tai, kad ta partija neturi ryškių lyderių, lyg ir jie kažkur tai yra, tai ateitų Vilija Blinkevičiūtė, aš manau, kad ta partija iš karto eitų į priekį prijungdama va tos labai neaiškius kitus darinius. Ne, bet ji neina. Nu, ji neina, ir čia tos partijos bėda, kad nėra, vat, nu, nėra Alternatyvos Paluckui. Kas tas antras? Tarkim, aš ir nelabai žinau ten, kokie čia lyderiai. Andriukaitis? Ot Andriukaitis, jei jūs priklauso tai kompanijai, taip, aš sutinku, kad jiems šansai yra nuo lapkričio pirmos, tikrai tai yra vardas ir energingas. Algirdas Butkevičius trejus metus išbuvo partijos pirmininku ir po to 12 metais atvedė savo partiją į pergalę Seimo rinkimuose. Gintautas Paluckas kitąmet bus trejus metus išbuvęs partijos pirmininku, jaunas, naujoviškas, modernus, patrauklus kandidatas. Ar jis per tuos savo trejus valdymo metus atves socialdemokratus jūsų manimu į pergalę kitų metų rinkimuose, ar neturi šansų? Nu, tam tikrus šansus yra, bet čia labai priklauso kaip giminingos partijos, kokia ten bus situacija. Šiuo metu ten situacija gana prasta yra ir ta konkurencija nėra didelė ir jis gali puikiausiai vesti šiuo metu. Tai yra tikrai trečia partija pagal stiprumą apklausuose yra. Ir jis mano, tai yra šansų, kad taptų pirma? Kad prie tam tikrų aplinkybių, nu,
galbūt ten ką. Nu, kol kas šito nesijaučia, šito nesimato. Bet galbūt su kitu pirmininku. Tik tie, kad tas sparnas, jis šiuo metu, kokio tai tokioje entropijoje, erozijoje, nežinau, kaip ten pavadinti. Dar vienas hipotetinis klausimas, jie atsirastų nauja krikdemiška partija, su kuria gerai sutartų prezidentas Gitanas Nausėda. Ar jį galėtų pakeisti smarkiai politinį žemėlapį centro dešinėje? Jeigu atsirastų gera krikščionių demokratų, stipri gera pakeistų, jeigu atsirastų stipri gera socialdemokratų partija, irgi pakeistų, jeigu stipri gera liberalų taip pat, bet nelabai ten gaunasi, kad būtų stiprios ir geros, tie krikščionių demokratai, jie nuimtų balsus nuo Tėvynės sąjungos. Žymiai. Čia turbūt pagrindinė problema, vat, jiems liberalų tie balsuoja pats potencialus nuėjimas ir krikščionių demokratų. Bet šansų įveikti 5% barjerą tokia partija turėtų, jeigu prezidentas ją palaikytų taip netiesiogiai? Aš manau, kad turėtų. Taip, ačiū. Taip.